Sveiki, aš Donatas Tarolis iš Panevėžio Lietkabelio ir jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Šiandien jums papasakosiu apie savo pirmasias Europos taurės rungtynes. Šias varžybas žaidėme su Skopje MZT. Kiekvienos varžybos yra svarbios, bet Europos taurėje ne kiekvienas žmogus gali pažaisti ir tikrai tos pirmos varžybos buvo įsimintinas. Tiesiog išėjau, žinojau, ką turiu padaryti. Treneris buvo gerai viską išaiškinęs, stengiausi ir viskas gerai sekėsi. Mes per anksti patikėjom pergalę, galvojom laimim ant 20 taškų, tai čia laimėsim ir ant 40 sudaužysim. Bet taip gavosi, kad per anksti patikėjom ir jie grįžo į tas varžybas. Mes atsipalaidavom ir viskas lėmė paskutinį atakų, viskas lėmėsi. Buvo paimta minutės per traukėlę. Treneris leido mane į aikštelę per tą minutės per traukėlę. Buvo likusios kelios sekundės ir tiesiog derinys buvo ne ant manęs, o ant Lorenzo Williamso. Jis gavo kamuolį, metė, prametė ir aš tiesiog buvau reikiamai vietoj ir reikiamų metu atkovojau kamuolį ir įmečiau iš pokrepšio. Prieš mane buvo išsikeitęs mažesnis gynėjas, tai tiesiog ėjau pokrepšiu ir pasisekė man tiesiog. Atsisukau į komandos draugus, žiūri, visi parbėga į mane, šokom, apsikabinom, fantastika. Sek BetSafe LKL YouTube, Instagram'e, Facebook'e ir už kiekvieną sekėją gausiu nuo draugo antrajako pasą.